Fermin! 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 Very nice! Ja, bir sen lepine, ben geçti, ben de. Fermin! Fermin! Reikia tempą eiti surinkti, ten pilną jį prikritę. Nebematau Doros. Dora. Per kitą pusę sugrįžti kažkur. Čia. Yeah. Čia pakalim truputį. Dok. Dora.
Dora! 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 Atnešk. Tik menų nepradėjai. Bet gal neblogai būtų namuose akmeniukai. Kaip čia galvoje toks? Sinešios koks ir tik. Pirmin! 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 Ne. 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 Dora! Dora! Nu jisai panėrė? Ne, jau panėrė, ten išnėrė kitą vietą. Pašalia! Dora! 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 Įgyvą plauk paro šalį, matai? Ja. Pasvarbu, jūra. Pirmin! Pirmin! Ai! Atnia! Apkurtinot šunį? Aš jau galvojau, nebus. Šovinių nebūtų. Pasmai. Įma, įma. Dok. Greta. Greta. Pirmin. Ten, va, matėj, dar yra dešiniai, irgi. Dešiniai. Tolin. Ne, ne, va, čia dešiniai. Pirmin, pirmin! Malai. Malai. Ten tiesiai taip, bet va, dešiniai yra. Po medžių? Po medžių čia? Prie medžių. Dešiniam medžio krašte. Dar dešiniau. Dešiniau, kur tu rodai, Petrai. Čia dažnai šeimininks tur matyti gerai. Įmin. Kėlės! Pirmin! Švalien! Čia! Pirmin! Nu, čia! Aija! Aija! Gatas į medį, tarpnis nedirba. Jo, jo, jo. Aija! Aija! Ačiū!
Nu, bet irgi turi. Jei gerai yra toks dirgiklis. Aija. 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 Mes tik paprašiūdų. Jo, jo, bet gerai, jai irgi labai. Ir jai reikia tokios va praktikos, tokios, ką krenta ant galvos, žinai. Bet jums svonočius neatsisit, čia labai bus kitam kaip antras, tu maišiu, likus. Išmok. Išmok. Tada skrida. Grep. Grep. Pamašiu, bet jūsų sunkumas tas yra įpaista. Aigia. Atnešk. Too much duck. Gara. Ačiū. Tie akmenai, ein pro šalį, galvai, gal vis taip, tik tai ščiantis, ne akmuo, žinai. Atneš. Iš karto dėl ramybės panėrė. Duk. Saka apie penkias. Gora. Yes, good. Gora. Yes, good. Yes, good. Yes, good. Yes, good. Kurva matka. Ah!